Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinasi vėl aš Herkus ir sveiki atvykę į naują video. Šiandien yra sekmadienis su Herkum ir šiandien aš pagaliau po mėnesio pertraukos atsidarau jūsų labai norimą žaidimą NBA 2K19. Gaila, šiandien aš jo nežaisiu, nes jis man yra labai atsibodęs, žinokit, bet kadangi jūs jo labai laukiat ir norit, tai per šiandienos sekmadieninį video aš nusprendžiau aptarti mano 2 mėnesius pastovaus žaidimo šio žaidimo. Ar taip galima pasakyti? Nuo pat 2K19 išleidimo datos aš labai grindinau šį žaidimą, tai reiškia, kad aš žaidžiau jį non-stopu, dariau visas misijas, ką ten reikėjo, pekus atitrinėjau ir panašiai. Manau, tas ir lėmė, kad nusibodo man šis žaidimas, pažaidžiau jį tik 2 mėnesius ir viskas pasibaigė. Tai šiandien aš jums noriu parodyti, ką aš nuveikiau per tuos kelis mėnesius. Pirma, manau, reiktų pradėti nuo My Career. Aš My Career pažaidžiau gal savaitę, nes My Career man kažkaip pasidarė nuobodu nuo 14 metų, nes My Career atrodo labai nuobodi. Šiais metais, nors ir atsirado kažkokia istorija, man vis tiek pasidarė labai nuobodu, kai tą istoriją perėjau. Tai aš esu išžaidėjęs, mano numeris 5, pasikėliau iki 87 overallą, buvau kažkada nusipirkęs VC su juo ir pasikėliau overallą. Tada esu tik pirmam sezone ir tai yra mano 22 game'as, nu matot, aš labai netoli nuėjau. Esu driving and finishing skillų turėtojas, jeigu taip galima pasakyti. Ir mano antras skillas yra, kad galiu mėtyti labai gerai iš 3 taškų. Na, šiaip nepataikau niekada, bet jo. Labiausiai, kas turbūt jūs domina, tai yra my team. Tai čia jau reikia eiti į vidų, nes iš viršelio nieko negalima pasakyti. Na, o kalbant dėl pack openingų, aš jų filmavau labai daug, bet nei vieno neįkėliau. Nežinau, kodėl tai buvo, bet gavau žiūrį daug gerų žaidėjų. O laikui bėgant, jau kai aš jau norėjau baigti žaisti, tai negavau nieko gero. Vieną kartą dariau 1 000 000 coinsų pack openingą ir gavau tik 2 diamondus, tai tas irgi privedė prie to, kad aš noriu lyvinti. Na, dabar matau čia daug šautukų. Wow, kiek čia visko daug atsidarė. Gerai, aš turiu 2 pekus, čia turbūt mano... Jo, čia yra 2 pekai iš pre-order bonuso, tai va, aš jų dar net neatidaręs, kaip man čia labai daug šiaip turėtų ateiti. Pažiūrim, ką mesgi gausim. Gaunam hit check playerį, kuris yra Norman Powell. Wow, gerai. Man atrodo, kad aš jį turiu. Ne, neturiu. Gerai, parduodam čia viską, atidarom dar vieną leak peką. Tai yra pekai, iš kurių galima gauti šiuo metinius NBA žaidėjus. O, brač, gavau deimantinį batą. Okei, aš galvau, čia bus deimantinis žaidėjas, aš toks, net nekreipiau dėmesio, toks spaudžiau, žiūriu, o, blemba, deimantinė. Nu va, gavome ir Jordanus, jas galim parduoti ir gausim šiek tiek pinigų, gal dar ir šiandien atidarysim kelis pekus. Nu, šitą medžiurį galima parduoti. Gerai, nuo ko pradėti, kažką čia pardaviau. O, Russell Westbrook pardaviau. Tai va, dar viena problema, kuri mane labai nervuoja, tai kad aš žaidžiu ant kompiuterio, ant PC, ant Steam'o, ir NBA ant Steam'o yra žiauri šūdas žaisti, nes labai yra daug cheaterių. Antra, auction house'as yra žiauri blogas, nes kainos yra labai aukštos naujų kortelių. Čia aišku yra normalu, bet palyginus su PlayStation'u, kad ten kainos yra labai tokios salginai geros, nes ten nusipirkti MT coins'ų yra labai brangu. O kadangi per kompą MT coins'us labai lengva pirkti, ten 100K kainuoja gal 50 centų, tai kortelės kainuoja ten po 2-3 milijonus kartais. Kalbant apie rožinės kortelės, Pink Diamond'us, tai jie kartais kainuoja 20 milijonų. Tas lemia, kad coins'ai yra labai pigus, na, o aš daug pinigų neturiu, tai aš jų negaliu nusipirkti. Tai per PlayStation'ą labai gerai, kad yra daug didelė bendruomenė, ten yra daug žaidėjų, smagu žaisti, o per kompą yra labai daug cheaterių ir marketas yra labai šūdinas. Tai čia dar vienas dalykas, dėl ko aš nusprendžiau nežaisti daugiau NBA. Gerai, nuėkime pirmą, aš jums noriu parodyti savo komandą, jinai vadinasi Varpučiai. Mano šiaip komanda vadinasi, nežinau, turbūt Varpučiai. Gerai, tai va, žiūrėkit, kokia mano komanda. O, brač, pažiūrėkit, gerai. O aš net neprisimenu, kažkokią komandą turėjau. Tai gerai, aš turiu PG John Stockton. Iš kur aš jį turiu? Turbūt iš rewardsų už tokenus.
Tada turiu iš Revardų Pečią Stokovičių, tada Carmelo, Andrzej Kirilenko gavau iš Revardų už 1000 kortelių beroč. Tada turiu Moses Malone, jį gavau iš... Neprisimenu iš kur, tai vėliau gal sužinosim. Toliau yra Baron Davisas, David Vestas, Roshan Lewis, tada turiu Stephen Curry, heat check kortelę, kai jis kažką padaro NBA varžybose, tai yra realiam gyvenime, tai jo kortelė pakyla, tai aš jį naudoju tada, kai jo overallas pakyla maždaug iki 94, vieną kartą buvo iki 96 net pakylęs, kai jis ten įmetė 50 taškų ar kiek ten nebeprisimenu. Tada turiu Energy, kaip čia vadinasi, net nežinau, Energy High Voltage žaidėja 95 O'Neal'ą. Labai panašu žaidėjas į Shaquille O'Neal'ą, bet ne tas O'Neal'as. Tada yra Bernard Kingas, šitų trijų žaidėjų paskutinį naudoju. Šitą Ruby įdėjau dėl to, nes jis turi unlimited kontraktą. Kažkada netyčia neuždėjau. Taip pat kažkas dar turi unlimited kontraktą, tai Baron Davis. Na va, štai kokia mano komanda, viskas yra 99, aš ją žaidžiau, grindinau, pasidariau, ten kapodau visus. Tik vėl, kad man atsibodo. Būčiau turėjęs labai daug... Aš realiai dabar turėčiau gal net visą full Pink Diamond, nes dabar būna ir Locker Cozy, dabar taip pat yra Janis, Antetokounmpo, ten visokie pekai ir panašiai. Gerai, toliau noriu jums parodyti Collector's Levels. Štai čia aš gavau už 1200 PM kortelių MVP Andrej Kirilenko, ten jo, kažkas tokio. Tai va, šitoj skilty, kas dar nežinot, galite rinkti korteles. Ir jeigu surenkat ten du kortelių, jūs ten vėliau gaunat Janis Antetokounmpo 99 overall kortelę. Na štai, aš kol kas esu tik 1250, turiu dabar iš viso 1414 kortelių ir man trūksta ten kažkiek ir gausiu 100 tūkstančių MT coinsų. Tai čia visai nieko, bet kadangi aš jau nežaidžiu, tai aš ir nekolektinu jų. O dabar kaip tik noriu jums parodyti savo kolekciją. Tai va, aš esu pabaigęs visą NBA current kolekcija, čia šiaip nėra labai lengva buvo padaryti. Ant PlayStation'o turbūt lengva, nes ten viskas, nu, normaliom kainom. O čia kai kurie žaidėjai kainavo po 120 tūkstančių. Tai aš tiesiog grindinau pekus ir bandydavau juos patraukti, bet dažnai tekdavo juos nusipirkti. Tai va, šitas kolekcionas yra visas pabaigtas, už tai irgi gaunama revarzį. Toliau heat check. Čia pradėjau rinkti, bet labai sunkiai sekasi, nes ir žaidėjai kainuoja nemažai. Nu, dabar po mėnesio gal kainos pasikeitė. Nu va, štai matote, 60 tūkstančių. Ir ką tu padarysi, nu kaip susitaupyti? Nu, dabar turiu 60 tūkstančių, bet gal neleisiu. Na va, tai aš esu pabaigęs 1, 2, 2. Na, o jeigu pabaigė hitche kolekciją, tai tu gauni, palauk, kaip čia pažiūrėt. Tai tu gauni... Ką aš darau, palauk? Completion guide. Ką, palauk, ką, kodėl man... Va, štai, tai tu gauni tada 25 tokenus, už tos tokenus gauni revardus ir tie revardai būna žiauriai kieti. Tai va, toliau moments kartai. O, kiek jų atsirado, tai va, būdavo šiaip labai mažai, turėjau realiai visus, kai tik prasidėjo moments kartai, o dabar jau čia atsirado belenkiek daug. Toliau, throwback esu pabaigęs visus, kai tik žaidžiau, tai va, išskyrus Charlotte ir... Ir ką aš dar ne... Ir Grizzlies, tai va. Čia buvo pirmi throwback packai, tai aš negalvau, kad juos apsimoka daryti, o vėliau, kai sužinojau, tai va, visus completinau. O dabar jau matyti, kad net nebėra kitokių... Ar yra? Ai, va, dabar Nets ir Magic atsirado. Okay. Tai va, nesvarbu. O kai completini šitus, tai tu gauni 15 tokenų, tai jo, aš irgi grindinau tokenus rinkdavau labai dažnai. Toliau, throwback elitai. Turiu surinkęs kažkiek čia, nemažai šiaip. Turiu kelis diamondus, va, turiu David Binga. Šiaip revardų iš čia kol kas nėra, gal jie atsiras vėliau. Tada čia turiu David Vesta ir iš čia turiu Tom Gugliotą kažkokį. Iš revardų tai turiu visus Amethyst revardus ir turiu visus deimantinius revardus. O iš Pink Diamondų tai jo, dar lieka labai daug. Ir iš Galaxy Opal iš vis nei jo neturiu. O, premium, okei, okay, šūdas. Šūdas, labai šūdas. Gerai, tai čia yra premium pekai. Aš norėjau šiame sezone pabaigti visus premium, nes gauniu žiauriai gerus revardus, bet matau, kad vieną praleidau. Tai yra Flight School. Ir čia gauni Pink Diamond Sean Kemp. Įdomu, kokie jo stats, turbūt, kad geri.
Bet turbūt, kad šitie žaidėjai kainuoja nemažai. O jezus, 70 tūkstančių. O gerai, tai gal šito aš ir nepabaigsiu. Bet va, kai man turiu du pre-order bonuso žaidėjus, tai yra Lebronas ir Janis. Juos gavau, kai tik pradėjau žaisti, tai jie man labai padėjo. Toliau čia yra Signature Series, Karim Abdul-Jabbar. Geras, net nežinau, kad tokia yra. Pink Diamondas, wow. Nu va, matot kokios kainos, 2 milijonai, 3 milijonai, nu čia jo, žiauriu. Aš nežinau, ant PlayStation turbūt kažkas panašus, bet tikrai ne 3 milijonai. Iš čia didelį history turiu tik Jordaną ir Bob Kadu. Kitų neturiu. Kas toliau? Toliau čia iš čia, tai nieko jau įdomaus kaip ir nėra. Toliau einam į Auction House'ą. Kiek prisimenu, aš nieko gero neturėjau, tik va, daug hit check cardsų, norėjau jos parduoti, bet kaina jų žiauriai ir vėliau ten nukrito. Šitie va populiarūs, tai jie kainuoja šiaip labai pigiai, kas man nepatinka. Ten iš vis emetis kortelės per PC dabar kainuoja 1000 realiai, tai sakau, kainos tikrai yra šūdienos, nes per PlayStation nu kainos yra normalios, kiek aš žinau, ir aš ką norėčiau, kad būtų, tai kad, pavyzdžiui, emeraldai, tos žalios kortelės kainuotų 1000, o pavyzdžiui, emetis būtų labai sunku nusipirkti, pavyzdžiui, 30 tūkstančių. Nes dabar, realiai, 90 overall'o kortelė kainuoja tiek pat, kiek kainuoja 70 overall'o kortelė, tai čia yra žiauriai blogai. Nu va, turiu Domantą Sabonį, o čia daugiau tik kontraktai. Gerai, einam į pekus, pažiūrim, kokių yra pekų. Yra... O jezus, gerai, yra throwback pekai, yra heat check pekai, yra league moments, yra Janis Antetokounmpo pekai, yra Premier League pekai. Žinot, ką aš padarysiu, aš turiu 65 tūkstančius, atidarysiu, kiek čia man išeis, gal 5 pekai Janis Antetokounmpo. O ką jūs galvojat, gal mes patrauksim kokį Pink Diamondą Janis Antetokounmpo. Gerai, patraukime Paul George'ą ir Kenneth Faried. Mums jau visai nereikia, gerai, juos iš karto quickselinam. Man iš vis, aš dabar viską quickselinus, man tiesiog žaidėjų net nereikia. Nes aš kaip ir komandą turiu. Man dabar kas svarbiausia, tai būtų gerai gauti Janis Antetokounmpo, nes man Janis visai patinka, žinokit. Va, ar aš gavau Vintage Ball? Tas Vintage Ball yra žiauri brangus, nes jis buvo žiauri rare, kai tik išėjo game'as. Aš jį kažkada geriau užpeko, ten to rek pradėjau, jis ten kainuoja nemažai. Mačiau, kad vieną kartą už 120 tūkstančių parsidavė. O dabar tai gal jau ir atpigo, gal jau nebe toks rare. Gerai, liko čia 2 pekai gal, ar 3. Ir kaip nekeista, nieko negaunam. Gerai, paskutinį peką atidavome, paskutinį peką. Taip va, praeidavo mano kiekvienas pekaupininkas, nieko negaudavau, visiškai nieko, netrupučio. Va, visokie emeraldai iš 10,5 tūkstančių peko eina. Nu tai ar čia gražu? Ar čia yra normalu, pavyzdžiui? Gerai, dar turiu 8 tūkstančius, tai atidarome vieną heat check peką. Gal gausiu kažką geresnio, ko neturiu, ir tada gal pavyks completit kažkurį iš collectionų. Wow! Aaron Gordonas, 20 kartas, kai aš jį patraukiu, nuostabu. Gerai, einam į multiplayerį. Čia aš niekada nelošiu, man čia niekada nesiseka. Triple Threat žaidžiu dažnai. Esu pasiekęs ten tą aukščiausią, ten laimėjau 8 ar kiek ten reikia laimėti šeilės ir tada gaunu tos revardus žiauriai gerus. Buvo vieną kartą Pink Diamond Allen Iverson pekas. Bet jo, nepataikiau ir būna žiaurų, kai nepataikai. Single player, Triple Threat, aš esu board 7, ten toj paskutiniai. Iš challenge'ų, weekly challenges, čia jau senai nieko nedarau, nes mano didžiausias tikslas buvo pabaigti domination'ą. Tai sakiau, kai pabaigsiu domination'ą, tada ir pereisiu šitus. Nes čia jų atsirado labai daug. Moment challenge'ų niekada nevykdau, neįdomus man. Ir čia schedule challenge'ą tik vieną kompletinau, o jų čia atsirado irgi begalę. Dominationas buvo tas dalykas, kurį grindinau 2 mėnesius, tai kaip matot, perėjau NBA Dominationą ir Fantasy Dominationą, o All Time Dominationą net nesistengiau jau čia žaisti, jau čia kelis perėjau ir man atsibodo. Labai ilgai jie šiaip, reikia realiai žaisti, kiek čia, nu, trunka realiai gal pusę valandos vienas game'as, tai mane žiauriai užknizdavo, tas būdavo labai nuobodu. Toliau iš golsų. Tai esu net likęs 4 ir čia turbūt tie 4 yra iš online'o. Jo, vienas yra multiplayer challenge'ai, aš multiplayer'į nemėgsiu žaisti. Toliau yra complete the entire throwback collection, tai reiškia, kad reikia
tuos collectionus visus completint, tada anniversary edition completint ir gauti player of the month kardą, bet tai irgi yra iš multiplayerio. Tai va, tiek iš NBA My Team, šiaip daugiau neturiu ką parodyti, nes tik tą ir grindinau. Komanda visai nebloga per tuos 2 mėnesius pasidariau, komanda nemoku šnekėti. Taip, ačiū, kad žiūrėjote šį video. Tie, kas turi NBA 2K19 ir vis dar žaidžia, sėkmės jums. Nepasiduokite, jeigu norite kažką pasiekti, nes aš kaip man pasidaviau. Tikiuosi, kad jums patiko šis video. Aprodžiu jums savo NBA komandą. Šiek tiek pakalbėjau apie NBA. Atsibodęs žaidimas jau man. Nu, bet ką padarysi. Tai spaudžiam laiką, komentuojam apačioje, jeigu turit kažką man pasakyti įdomaus. Na, ir nepamirštam subscribe mygtuko, o su jumis susitiksime jau rytoj. Iki!